darbą ir tau labiau svarbu sekti, žinai, apskritai kilometrų, žinai, tavo ten tą važinėjimą, tai kodėl nori įdėti į gyvenimą, tai va čia. Ne, matom, kokios ten yra? Dabar man dar palėtis, nori dviračių metų mirties. Ne, ten kasa griovius ir... Buvo lino jau ištemtas. Kas čia bus? Esam prie Kulautuvos netoli, ai, į Kulautuvą įvažiuosim, Kulautuvos miškuose. Labai gražu, niekas čia nevažiavę yra. Tai labai smagus treilai, buvo sukilimas belenkoks, bet visi įveikė. Tai važiuojam link Kirkijos, nežinau, kibinukas. Tai čia tik pradžia. Šiaip tai nematau čia sunkiausias kalnas. Nu, let's go. Važiuojam. Žia, pas tave trekas, pas atgalėje trekas ir pas mane trekas. Tu mane neparašyta, kad trekas. Čia yra trekas. Bet neparašyta. Paaiškinsiu. Bike check. Tas bus toksai senovinis raštas iš Anglijos, kur ten su raudonu antspaudu dar. Va, Lukai. Plius dabar gravelio pavadinimas daugiau daiktų parduoda. Nes jeigu ant daiktų prašysi staiklo kros ir gravel, gravel parašęs gali brangiau daiktų parduoti. Gal ir važinės, žinai, likusiai gyvenimas. Bet tai nereiškia, kad tai galioja likusiai. Jeigu aplaidintum tą dalyką šimtui žmonių, tai būtų ten 8 žmonių jau žmonių. Ką galite pakomentuoti? Aukštai mes esam. Būtent žemai kristi. Per video nesimato. Bet jo, čia toks... smėliakalnis. Žiūrėk, čia pas tave. MVP. Čia, žinok, inžinerijos reikia laipsnio, kad tokį. Wow. Paprašyk, kad Gediminas sustipinuotų ratą su šitą. Jo, apie šį reikia sustipinuoti. Šitie tai jo, tie bimbarškiukai tai fainas figūrėlės tokius. Va, moku. Įdomus spiritus patrus. Ką tu čia padarė? Palaimino. Nu, iš pietikėjimo yra tokio. Ramūnas primokėjau. Bet nepinuodikiau. Kaip krišnai tas jūs. Vienas, du, trys. Nois. Realybė nuvilė. Kaip tada? Reality oftentimes can be disappointing, kaip Thanosas sakė. Tai čia reality stone reiktų panaudoti, kad... Nu, bet... Nežinau. Svarbiausia skonis geras. Kažkai.
Kur mes esam? Mes nieko nežinome, prie baptų netoli. Prie baptų netoli. Į baptino dvarą važiuojam, gal veik. Gal kažkas norės užeit. Bet šiaip tai grinai tokioj kaip ir filmą atsimenu su Tomu Hanksu, kuris sustoja prie kryžkelės ir filmas baigėsi, ten sustoja, nežino kur toliau važiuot. Irgi mes taip kaip gyvenime galvojam, kur dabar važiuot, sprendžiam klausimą, kurį kelią pasirinkti. Lukas sako jums į kėrę, man toliau pavyzdžiausiu kėrę, tai dar pavyzdžiausiu. Pavyzdžiausiu manis. Bet tai aš galvoju, tu galėtum už... Man gravelio, bet gravelio aš įdirbti. Įdiržu? Drakulos pilis, daktar. Mažai pelkių, visi atsilaikėm, labai skaniai pakaštavojom, oras fantastiškas, trumpom rankojom važiavom, Lukas dar važiuoja trumpom rankojom. Ir dabar dar besimušimui, kad 100 kilų surinktume, pro lampėdžių ratuką padaryt, pro keliuką ir parodyti dar, kas ne iš Kauno, kaip čia gražu yra ir kokie gražus dabar sudėti. Perskilti į Kauną. Perskilti į Kauną, jie.